Taigi, riteriai kaunasi toliau. Kodėl? Čia ten geriausiai įgyvesins, kaip paprogramavimui šitų. Ties, kaip matome, daug smūgių pataiko vienas kitai abu riteriai. Nieko keisto, kad šarvai lūžta ir baigėsi kovai skirtas laikas. Kasgi taps nugalėtoju. Baigėsi karjerą, ne? Riteris Artūras laimi šią dvikovą. Kurios iš damų balsuoja už Artūrą? Na, o jūs dviejų už riterį Egidijų? Taip, taigi, riteris Egidijus, nors ir pralaimėjęs kovą, pelno damų prielankumą. Ir paskutiniai šio pogrupio kovai kviečiame riterius Karolį ir Tomą. Karolis Valys. Kaip atskirti? Ne, kad tai Karolį. Ne, dabar Karolis turi ką veikti. Kaunas pasmetiniai. Riteriai pasirengę kautis. Ir pirmin. Čia prasideda dvikova. Na, garbioji publika, kodėl jūs šiandien tokie pasyvūs? Stop, baigėsi paskutiniai pogrupio kovai skirtas laikas. Klausyk tu kopūstikas. Na ir koks teisėjai skelbia pratęsimą. Dar pusę minutės kovos. Ar reikia taisyti šarvus riteriui Tomui? Ne? Gali kautis toliau. Štai matome, Karolis taip stipriai smūgiavo, kad net ginklas sulinko. Dar gerai, kad nelūžo. Stop, baigėsi kovai skirtas laikas, kuris riteris tapo laimėtoju. Tavoje spindintis varžiklis. Riteris Karolis laimi dvikovą. Ar damos taip pat balsuoja už riterį Karolį? Taip.